ką tau tai sveiki gyvi, tai vat galų gale po pusės metų, kiek mes pusę metų čia dabar kovojam, ne? Su ne, 11 mėnesių. Nu tai jūs 11, aš pasijungiau biškiai vėliau, kada aš pasijungiau maždaug kokią... Jūs 4 mėnesių. 4, va, jau 4 mėnesiai, tai va po 4 mėnesių karo... Lembački, mes dabar čia į neribėryšio zoną įvažiuosim. Gali būti, kad internetas biški šiek tiek striks, tai vat... Vienu žodžiu, po 4 mėnesių karo, mano karo, o Dominikos močiutė ir mama jau kariauja 11 mėnesių, nori atsimti vaiką, kuris yra visiškai neteisėtai paimtas ir ten protų yra nesuvokiama, kaip vaikas galėjo iš vis būti aplamai paimtas iš šeimos, iš normalios šeimos, iš aplamai, tai yra kažkas protų nesuvokiama. Tai va, mes dabar važiuojam į Vilnių pasimti vaiko ir mes kaip ir kalbamės, močiutė viską pasakoja man ir aš sakau, gal mes pabandom, padarom taip, papasakojam viską Lietuvai, kaip yra iš tikrųjų, kokios visos rezoliucijos, nes vis tiek jau, mum jau kaip ir bijot nėra ko, vaikas formaliai jau ir dokumentai su visko įstatymiškai yra jau gražinamas. Dabar, ką aš noriu pasakyti vieną paprastą dalyką, vieną detalę, ką aš tikrai žinau, tai kad Sinkevičius ir Jonavos vaikų teisių direktorė Demidenko negražino vaikų namam pinigų tų, kuriuos paėmė už tą vaiką, už to vaiko visą šitą fiorą. Ir vaikas jau turėjo būti 17 dieną paleistas, iš tikrųjų, jau mes turėjom važiuoti į pasiimt, bet mes važiuojam tik dabar, nes vaikų namai iki paskutintos akimirkos laikė tą vaiką savo gniauštuose, vis tikėdamiesi, vis aš nežinau, gal jie ten tarpusavį kažkokius tai žaidimus žaidė, nežinau. Nepasidalino pinigų. Nepasidalino, nu kažkas tokio, bet esmė yra tame, kad čia viskas tikrai yra iš finansinės pusės. Kitas dalykas yra tuose globos namuose, kaip jie vadinasi tie globos namai? Vilnius Sos kaimo vaikų namai. Jo, Vilnius Sos kaimas vaikų namai, tai vat tas Sos kaimas vaikų namai turi dar ukrainiečių labai daug, kitų vaikų daug. Visi vaikai yra transportuojami, aš taip sakau, ne įvaikinami ar kur, bet transportuojami į užsienio šalis, į tolimas užsienio šalis. Ir va, močiutė vat neperseniausiai sakė, kad kaip ten buvo su ta Kanados, kad kaip ten Dominika buvo. Kaip tik tai nuvažiavo, tik atsirado vaikų namuose, tai du berniukai buvo įvaikinti į Kanadą. Į Kanadą. Jūs įsivaizduojat, iš Lietuvos nėra daugiau kur įvaikyt vaikų, veža į Kanadą. Įsivaizduojat? Su galais, dinksta visi su galais, ta prasme, tu jų daugiau jau nebet kas jai su jais, kaip jiem atsitiko, ką, niekam tas neįdomu, valstybė tipo viską žino, lygiai taip pat kaip su Deimantė Kedytė, vaikas nužudytas, bet aukščiausiose postuose sėdi Skvernelis, sėdi Požilos ir jie visą tai kuruoja, aišku, ne jie tai kuruoja, tai yra tarnai, yra dar už juos aukščiau stovinčių ir vat būtent lygiai tas pats ir su šitais vaikais, kurie yra įvaikinami ir išporceliuojami po visą pasaulį. Pamenat Jurbarko, man atrodo, Jurbarko byloj, kur brolis norėjo įsivaikyti savo seserį, jo seserį išvežė irgi su galais. Zolandija. Jo, tipo kažkur į Zolandiją, į Australiją ar dar kažkur, tai išvežė su galais ir vaikas dingo su galais. Niekas dabar vat ir brolis ieško, niekur neranda tos mergaitės. Jokių kontaktų nėra, įsivaizduojat. Tai vat saugokit savo vaikus, labai labai saugokit. Kitas dalykas, pasistengit prie vaikų negert, nerūkyt, nevartot visokių svaigalų. Nu ta prasme, nu patys suprantat, nu kad tokie dalykai yra. Ir prie jūsų prisikabyti užteks tik tai akimirkos. Jeigu jūs tai darysit, jūs iš karto tapsit taikiniu vaikų teisių ir jie jūs suvalgys tiesiog ir viskas. Aš negėriau, iš manęs paėmė, kad aš pas daktarą nenuvedžiau, nu tai įsivaizduokit, kas gali toliau būti. Tai va. O čia Dominikos būtent Kaupaitės atvejis ir yra tas, kad vaikas buvo paimtas iš dėl to, kad jau buvo ant jo uždėta letena, nes buvo labai tinkamas. Vaikas turi dalinį raidos sutrikimą ir tokie vaikai yra aukso vertės, yra būtent vaikų prekyboje. Taip kad tauta, neatsipalaiduokit, negalvokit, kad jūsų vaikas netinka ar tinka, taip toliau. Kuo labiau vaikas pažeistas, tuo jis labiau tinkantis yra. Nes, nu, patys suprantat, nu, su tokiais vaikais lengviau galbūt yra, aš nežinau. Tai va, tokie va reikalai. O dabar kol kas mes važiuojam, su močiute kalbamės ir va, noriu, kad ir jūs paklausytumėt. Tai va, o sakykit, per tuos 11 mėnesių, pavyzdžiui, visą laiką gaudavo tik tai, kaip sakau, šiukšlės, visą laiką ant jūsų brūdą visą pildavo taip, viską. Taip, tai žinai, taip.
Teisme būdavo jų teisininkė, kad aš vaikui kilogramai saldainių vežu, kažkokią dėžę jie turi nuotrauką, kad aš žiūdavau tos vaizdelius, kur mes prie savivaldybės šilmuodavome pas merą, kaip ėjom, kad aš tuos siunčiau, nors vaikas jau buvo neturėjęs 6 mėnesius telefono, kad vaikas matydavo, nors aš paskui jau įrodžiau, kad aš tikrai vaikas net nematė tų vaizdelių. Vaikas sėdėjo taip, iš mokyklos, vaikas iš Fabijoniškių mikrorajono į Lazdijų mikrorajoną važiuodavo pati į mokyklą, 13 metų vaikas. Pas mane namuose 2 valandas vaikas negalėjo pabūti, kol aš grįšiu iš darbo, o ten vaikas vienas važiuodavo ir pas daktarus. Ir į polikliniką, kaip reikia, ir į mokyklą, nu kur reikia, vaikas visur vieną važiuodavo. Ir į parduotuvę važiuodavo vieną apsipirkai, gaudavo pinigėlių. O pinigėlių gaudavo tada, kai aš atvažiuodavau, duodavau pati. Nes jeigu vaikas paprašė kišen pinigų 20 eurų, tai davė 2 eurus jai. Tai įsivaizduokit, ką vaikas gali nusipirkti. Ir turėdavo atnešti čekių, kad vaikas nesipirktų nei spurkų, nei saldainių, nei nieko. Ir tai aš nežinau, ką už tos 2 eurus gali vaikas nusipirkti nuėjęs. Ledų porcija. Dar pavyzdžiui, aš domėjausi, kiek vaikų namai gauna už vaikus, būtent įvaikytus vaikus, tai vat yra nuo 1500 iš valstybės, nuo 1500 iki beveik 5000 gali gauti už vaiką, reiškia, už jo priežiūrą ten taip toliau. Tai vat čia irgi kosminiai pinigai ir aš pat už Dominiką, aš irgi kiek žinau, kad beveik iki 5000 į mėnesį gaudavo vaikų namų, tiesos vaikų namai. Tai jūs įsivaizduokit, kokios šaipos sukasi. Kiek vaikui jie praktiškai nieko neduoda, nieko neperka, nuperka kažkokias šiukšlės, jeigu ten reikia ar viskas. Bet esmė yra tame, kad jūs įsivaizduokit, koks uždarbis eina iš tų vaikų. O globėja moka 200 eurų už darbą, kad vaiką prižiūri, o vaikas gauna 400, dabar buvo pakelti, tai dabar nežinau. Tai įsivaizduokit, kiek gauna patys globėjai ir kiek gauna vaikų namai pinigus, kokios sumos plaukiauna. Tai va, draugai, dabar mes važiuojam, tada vienu žodžiu nebetempiam toliau, užtenka kol kas. Mes dabar važiuojam į Vilnių, Jozo gatvę, važiuojam paimti Dominikos Kaupaitės ir maždaug valandos bėgyje bus toliau, pabandysiu, aš padarysim toliau tiesioginę transliaciją. Pats vaikas papasakos jum, gal pažiūrėsim, pašnekėsim, kaip ten ką, bet šiaip už valandos laukit naujos naujienos ir žiūrėsim, kaip toliau viskas bus. Visiems geros dienos, laikykitės iki malonaus už valandos laiko.